Tai Howard Phillips Lovecraft. Manyčiau, daug kas esate girdėję šį vardą. Galbūt jis jau mintyse siejasi su kosminio siaubo ar nežinomybės baimės žanrais, galbūt patys esate skaitę jo kūrinių, o galbūt tiesiog esate girdėję kažką susijusio su šiuo vardu žaisdami kompiuterinius žaidimus, žiūrėdami filmus ar skaitydami knygas. Nepaisant to, kad Lovecraftas rimtai pradėjo rašyti dar tik 20-ojo amžiaus pradžioje, jo kūriniai sugebėjo gana stipriai įtakoti vėlesnes siaubo žanro knygas, o dar vėliau, tai yra dabartiniais laikais, apskritai išplito visose medijos formose. Nuo filmų, video žaidimų iki vėl tradicinių knygų ar net stalo žaidimų Lovecrafto palikimą rasti galima beveik visur. Tam net sukurtas unikalus žanras būtent pavadintas jo vardu – Lovecraftinis siaubas arba angliškai Lovecraftian Horror, kuris būtent ir apibendrina tą nežinomybės baimę, kosminį siaubą, kurio paprasto žmogaus smegenys tiesiog nesugeba perprasti ir išveda žmogų iš proto. Pats autorius kaip asmuo buvo tikrai gyvenimo sugadintas. Gimimas 1890-aisiais, prasta vaikystės aplinka, senelių mirtis, košmarai, haliucinacijos, tėvo uždarimas psichinėje ligoninėje, dėl pastarųjų įvykių susidarė dešimtis baimių, jo paties psichiniai sveikatos sutrikimai, išsivystęs rasizmas, toksiškas ryšys su psichiškai nestabilia mama, ir iš esmės pilkas nusiteikimas į realybę ir galiausiai, būtent jo darbuose nuolatos aprašoma, egzistencinė baimė. Tas kosminis siaubas, kuris parodo, koks gyvenimas gali būti nereikšmingas, kai gyveni ant mažos planetos, neaprėpiama kosmoso platybėse, kurios vis dar plečiasi už tokių ribų, kurios net fiziškai neturėtų egzistuoti. Dabar pagalvojus, čia vien iš jo biografijos galima egzistencinę siaubo istoriją sukurti. Bet ne vien tik blogi dalykai sekė Lovecraftą. Jis domėjosi tiksliaisiais mokslais, ypač chemija ir fizika, kurie jam gana gerai sekėsi. Nebuvo visiškas atsiskyrėlis, dar vidurinėje mokykloje surado draugų, kitų rašytojų, pradėjo rašyti trumpas siaubo istorijas, net buvo kviečiamas į žurnalistų ir rašytojų suvažiavimus. Tada jį pasiekė žinia, kad mirė jo motina. Net jei jiedu ir nepalaikė gerų santykių, ši žinia vis vien jį labai sukrėtė emociškai, jis kuriam laikui užsidarė, paniro į depresiją kaip po senelio mirties, sakydamas, kad nėra realios reikšmės gyventi. Žinoma, po kurio laiko viskas pagerėjo, jis net rado žmoną, kurią vedė, ir išsikraustė gyventi į Brukliną, rado darbą ir, tarsi kažkoks prakeikimas, jį vėl pasiekė nelaimės. Jo žmona prarado savo verslą, jo paties darbus Lovecraftui kėlė nuolatinį stresą, iškilo finansinės bėdos, jie abu atitolo vienas nuo kito ir nusprendė išsiskirsti, ir gale Lovecraftas grįžo į savo gimtąjį Rhode Island Providence. Tačiau nelaimės atsekė jį atgal. Vėl kilo finansinės problemos, dažnai net negalėjo sumokėti už maistą. Tam žinoma prisidėjo jo hobis, laiškų rašinėjimas, kuriuo Lovecraftas nuolat susisiekdavo su savo draugais ar kitais rašytojais. Tarp kitko, vienas iš didžiųjų šaltinių, dėl kurių taip daug žinoma apie H.P. Lovecraftą, yra jo laiškai. Žinoma, jis neketino šio hobio mesti, kadangi tai praktiškai buvo vienintelis dalykas jį laikantis nuo galutinio išprotėjimo. Gana gaila, kadangi kiek vėliau nusižudė vienas Lovecrafto geresnių rašytojų draugų, Robertas Howardas, ir tai vėlgi jį emociškai sukrėtė. Bėgant laikui jis silpo ne tik psichiškai, bet ir fiziškai, ligos ir badavimas galiausiai privedė jį kreiptis į ligoninę, kurioje 1937-aisiais ir mirė nuo plonosios žarnos vėžio, savo paskutinį gyvenimo mėnesį praleidęs dideliame fizinėme skausme. Manyčiau, ši biografija tikrai yra ganėtinai žiūri net ir tais laikais gyvenančiam žmogui. Nors Lovecraftas, kuris požiūrės tikrai buvo prastas asmuo, ypač dėl savo rasizmo, žmonos nesirūpinimo ar ganėtinai nublukusio net pesimistiško ir baimingo požiūrė į gyvenimą, jį vis vien pažįstami žmonės prisimena kaip pagalbų asmenį, kuris nelaikė savo nusistatymų tvirtais, buvo pasiruošęs priimti naujas idėjas, žinoma kažkodėl tai neveikė su rasizmu, ir buvo labai sąžiningas ties savo kūrybą. Nesvarbu, kad daugeliui to meto žmonių jo istorijos nepatiko, jis buvo pasiruošęs užrašyti savo mintis ir istorijas visam pasauliu išgirsti, net nesitikėdamas, jog šios istorijos išliks iki pat 21-ojo amžiaus. Na, gana istorijos, dabar jo kūriniai. Visą savo gyvenimą Lovecraftas rašė pasakojimus. Jie neilgi, todėl Lovecrafto knygos yra tiesiog jo darbų rinkiniai. Jis pats rašė, jog savo istorijas dažniausiai paremdavo košmarais, tačiau įtaką darė ir jo mėgstami rašytojai kaip Edgaras Allanas Poe ir Arthuras Machens. Jo istorijos, mano manimu, tinka visiems laikotarpiams, nesvarbu ateitis ar praeitis, kadangi nežinomybės baimė žmonių genuose išliks visada, ar bent jau tikrai ilgą laiką. Istorijose pagrindiniai veikėjai dažnai susiduria su šiomis nežinomybės ar kosminėmis baimėmis, arba apie tai išgirsta iš kitų, kurie tą patys patyrė. Tačiau retas gali tiksliai atpasakoti, ką matė ar jautė istorijų įtampos metu, kadangi daugelis nuo to tiesiog išprotėja, nesugebėdami perprasti, kasgi įvyko. Šias baimės dažniausiai sukelia Lovecrafto sukurti senieji didieji dievai, kurie egzistuoja visose realybės lygmenyse, ateiviai, kurių mokslas nesugeba įrodyti egzistuojant, ar kultai ritualai, kurie būtent pastaruosius gyvius ir garbina. Man asmeniškai šios istorijos labai patinka, kadangi iš tiesų mokslas yra toks, kad kuo daugiau sužinome apie visatą, tuo daugiau nežinome. Netikslieji mokslai vis dar daug ko negali įrodyti.
Galbūt visą, ką žinome apie visatą, yra mažiau nei 1%. Galbūt gyvename dirbtinėje realybėje, o galbūt viskas yra tikra, tačiau žmonė yra vieninteliai egzistuojantys gyviai visame šiame begaliname kosmose. Net jei visos šios mintys tikrai yra gana šiurpios, jas verčiau galima palikti konspiracijoms. Tačiau tuo ir įdomios šios istorijos, kad jos gali būti tikros, tačiau žmonė tiesiog neturi tokių įrankių ir žinių, gebančių tai įrodyti, arba atvirkščiai įrodyti, kad visa tai neegzistuoja. Dabar šiek tiek papasakosiu apie kelias istorijas iš Lovecrafto vienintelės lietuviškai išverstos knygos Tykantis tamsoje. Ai, tarp kitko, spoileriai, tai jei nenori spoilerių, toliau nežiūrėkit, kadangi pasakosiu apie visus siužetus net ir jų pabaigą. Pasakojimas prasideda testamento formatu. Bevardis jūreivis ima pasakoti apie istoriją vykusią Pirmojo pasaulinio karo metu. Jam beplaukiant krovininiu laivu kažkur Ramiojo vandenyno pakraščiuose užpuola vokiečių reideriai ir suima įgulą. Mūsų pagrindiniam veikėjui kažkaip pasiseka ištrūkti iš nelaisvės ir pasinaudojęs atsarginę valtimį pabėga nuo pagrindinio laivo. Po kelių dienų vėjo nešama valtis užplaukė ant sausumos. Ar sausuma šią vietą pavadinti jūreivis nežino, kadangi kiek akys užmato, tiek kažkokia juoda klampinė primenanti pelkė yra apklojus visą aplinką su įvairiais jūros padarų karkasais bemirkstančiais joje. Jūreivis kojos nekeldamas iš valties čia praleidžia kelias dienas iki kol aplinka sudžiūsta ir ant jos pagaliau galima tvirtai atsistoti. Žinoma, tai gera žinia, tačiau kitas kardo ašmuo yra tas, kad vandenyno nematyti ir kranto, ant kurio iš pradžių valtis užplaukė, taip pat neįmanoma rasti. Pagrindinis veikėjas mano, jo galbūt ši vieta yra buvęs vandenyno dugnas, galbūt kokio vulkano neseniai išjudintas į paviršių. Maisto ir gėlo vandens trūkumas bei noras ieškoti pagalbos priverčia jūreivį pajudėti į šios žemės tolį, kuriame galima vos įmatyti kažkokią kalvą. Po 2 dienų kelionės vyras pamato, jo kalva tai ne vienintelis geografinis nelygumas šioje žemėje, tai veikiau būtų labai gilus skardis esantis už jos. Gilaus skardžio pažiūra apgaulinga, kadangi ryto saulį brėkštant pasimato, jog skardžio šlaitai yra pakankamai nuožulnus, leidžiantys nulipti į vis dar tamsią bedugnę. Jūreivis, dabar jau smalsumo vedamas, greitai nusileidžia šlaitu ir pamato, jog apačioje tarp susikaupusio vandens su neišmatuojamu gyliu stovi milžiniškas akmeninis monolitas su ant paviršiaus išraižytais hieroglifais, vaizduojančiais lyg žmonės, lyg žuvis hibridinius padarus ir daugybę vandeninių gyvių kaip moliuskai, banginiai, žuvys ir taip toliau. Vyras pamano, jog galbūt tai kažkokios senos civilizacijos palikimas, galbūt išgalvotų žuvų dievų garbinimo statula. Jam bemastant iš vandens esančio aplink šį monolitą išlenda padaras. Ir žuvis, ir žmogus, padaras su išsprogusiomis akimis savo plėvėtais pirštais apglėbė akmenį ir ima kažką murmėti nesuprantamą kalbą. Jūreivis, nesuprasdamas, kas vyksta, tačiau primityvios baimės varomas, ima bėgti atgal kopti šlaiktu iki pat viršaus. Veikiausiai dėl šoko žmogus ima kažką kalbėti su savimi ir pasuko link valties. Toliau jo prisiminimai atmena tik siaubingą audrą, tamsumą, murmesius ir galiausiai San Francisco ligoninę, į kurią jį atgabeno karinis laivas suradęs vėjo benešiojimą valtį jau plūduriuojančią vandenyne. Po šių įvykių jis stengiasi papasakoti žmonėms savo istoriją, kreipiasi į vairiausius archeologus ir mokslininkus apie jų galimybę patvirtinti žmonių žuvų egzistavimą, tačiau nieko gero nepešė. Po kiek laiko, priklausomas nuo Morfijaus, kuris pagal jūreivį padeda atsikratyti šių praeities vizijų, vyras nusprendžia parašyti šį testamentą, kuris jau pavirto kartu ir į savižudybės laiškelį. Pagrindinis veikėjas stengiasi perspėti ateities skaitytojus, kad mūsų žmonijos kaip rasės likimas yra jau nuspręstas. Ateis laikas, kuomet vandenynas pasims atgal žemės, kurias pats ir iškėlė, ir gražins gyvybę po vandeniu, kurios valdymą tęs žuvę žmogių valdovai. Tačiau vėlgi, jūreivis mano, kad galbūt visa tai buvo tik saulės smūgio sukeltos haliucinacijos, galbūt jis jau eina iš proto ir nesugeba atskirti realybės nuo vaizduotės, tačiau, Morfijaus dozei vėl silpstant, jūreivis išgirsta šlapius žingsnius už durų, kažko glėvėto tąsimą ir pastebi plėvėtą ranką už lango. Na, pati pirmoji Lovecrafto rimta istorija ir kaip matosi, jau yra padėti pamatai egzistenciniam siaubui, kuomet pats veikėjas nesugeba suprasti, ar jam tik vaidenasi, ar iš tiesų žmonėje bus pasmerkta. Istorija prasideda laikraščio žinia, kad dėl potvinio vietinėje upėje iškilo keistų gyvūnų karkasai, kurie neprimena jokios tuo metu žemėje gyvenančios gyvūnų rūšies. Pagrindinis veikėjas literatūros instruktorius Albertas Vilmartas šias naujienas pamatęs žinomas toje į skeptikų pusę ir parašo keletą straipsnių apie tai. Tačiau vieną dieną jis gauna laišką iš Henrio Eiklio, kaimiečio, būtent gyvenančio toje vietovėje, kuris tikino Albertą, jog turi ne tik įrodymų, tačiau net daugiau informacijos apie šiuos padarus. Žinoma, Albertas vis vien išlaiko skeptišką požiūrį, tačiau po kelių savaičių susirašinėjimo vis dėlto tampa smalsus. Kaimietis Henris tikina, kad jo fermoje dažnai apsilanko šių padarų agentai, kurie stengiasi surasti daugiau informacijos apie Henrį ir pačią žmonių rasę, o galbūt jį tik nori iš proto išvaryti, kad greičiau iš vietovės išsikraustytų.
Henriui šie ateivių šnipinėjimai jau atsiejo kelis sargybinius šunis, tačiau keletą kartų ir pačius priešininkus nudobti pavyko. Nors visus lavonus ir įrodymus iki ryto likę panaikina, Henris ištyrinėjo vieną likusį lavoną ir suprato, kad tai padarai tikrai ne iš žemės. Visuose laiškuose Henris į šiuos padarus kreipėsi bjauriai ir jų bijojo, tačiau po kiek laiko jo nuomonė iš niekur nieko pasikeitė. Ūkininkas rašo, kad šie padarai iš tiesų yra taikūs ateiviai ir būtų didžiausias malonumas susitikti su Albertu, pakalbėti apie žmonijos istoriją ir technologijas, o ateiviai pasidalinsia savo žiniomis. Nors skamba tikrai įtartinai, Albertas malsumo vedamas kaip mat išsiruošia pas Henrį. Jam atvykus Henris pasirodo kaip ligotas senis ir atsiprašo dėl savo išvaizdos, kalbos bei ligotumo, sako nesitikėjo sveikatos problemų, ypač kuris susitinkant su kūnuo svarbiu. Tačiau neramumą Albertui kelia ne tik nejaukumas, bet būtent senio šnapžančio balso nuolatinis dūzgimas, kuris nors ir mažai girdimas vis vien kelia nepatogumą. Albertas lieka nakvoti antrame aukšte, tikėdamasis, jog Henris ateivius atves rytoj ir nekantriai laukia viską sužinoti. Tačiau negalintis užmigti Albertas netyčiom išgirsta pokalbį vykstantį pirmame aukšte tarp Rodos, Henrio ir dar kelių asmenų. Vyras nusprendžia tyliai nulipti žemyn ir išsiaiškinti, kas vyksta. Jis randa Henrio rūbus sudėtus ant kėdės, tačiau jį ypač pašiurpina radinys tarp jų. Albertas bėgte pasileidžia iš namo, šoka į mašiną ir pabėga iš vietovės. Kitą dieną atvykę pareigūnai apžiūrėti nieko neranda apart kulkomis sušaudyto namo. Istorija yra perpasakojimas iš pagrindinio veikėjo geologo Viljamo Dajerio atminties. Dajeris, Miskatoniko universiteto profesorius, leidžiasi į Antarktidos mokslinę ekspediciją po to, kai išgirdo, jog Antarktidoje buvo atkasta gana didelė paslaptis ir rasti kalnai viršūnėmis pranoksantys Himalajus. Atvykę į archeologinę vietą, Dajerio grupė atranda po ledu palaidotus gyvius, kuriuos pirmoji atvykusi grupė iškasė ir paruošė analizei bei skrodimui. Padarai nei gyvūnai, nei augalai, jūros žvaigždės primenančiomis galvomis, keistomis sparnų atplaišomis ir čiuptuvų kojomis. Jau suprantama, kad tai bus milžiniškas pasiekimas mokslui prieš istorinėje žemėje gyvenusi rasė. Profesorius Leikas su savo grupele nusprendžia vykti toliau Antarktidos vidurin patyrinėti tų naujų kalnų, bei galbūt kitų naujų atradimų. Ten nuvykusi grupė taip pat atranda šių gyvių lavonų. Po keleto dienų Leiko komanda nustoja pranešinėti radiju, todėl Dairis su keliais kolegomis vyksta lėktuvu patikrinti stovyklavietės. Atvykę jie pamato tarsi skerdinių lauką, arktinių šunys bei žmonės nugalabyti, kai kurie net kruopščiai skrosti tarsi būtų buvę analizuojami. Visi gyvių kūnai buvo dingę, taip pat ir vieno šuns ir vyro kūnas, kurį mokslininkai nutarė būsint viso šio kaltininko dėl psichinio priepulio ar išprotėjimo. Dajeris ir vienas studentas Danfortas nusprendžia lėktuvu trumpam nuskristi kalnų link ir apsižvalgyti, tačiau ką jie randa, veikiausiai bus didžiausias visos šios ekspedicijos atradimas – milžiniški pastatai, apleistas miestas, dar gerai išsilaikę supojamas kalnų. Lėktuvėlis nusileidžia vienoje aikščių ir abu vyrai ima tyrinėti aplinką pastatų vidų ir juose rastus hieroglifus. Šiek tiek perpratę hieroglifus jiedu išsiaiškina, kad šie rasti padarai yra pati pirmiausia Žemėje egzistavusi gyvybė, atvykusi į Žemę po to, kai atsirado Mėnulis, ir kad šie padarai, dabar jau praminti senaisiais, Žemėje įsikūrė miestus bei civilizacijas dėka genetiškai išvestų padarų šokotų pagalbos. Toliau hieroglifai pasakoja apie senųjų kovą su kitomis ateivių rasėmis, kaip grybeliniai padarai Myko ar senojo dievo Ksulo pakalikais, kurie taip pat senovėje aplankė Žemę. Dar toliau pasakojama apie šogotų sukilimą prieš savo kūrėjus, senųjų atsitraukimą ir gyvenimą vandenynų gilumoje. Po šio hieroglifų tyrinėjimo Dajeris ir Danfortas supranta, kad jie iškasti padarų kūnai šviesoje atgyjo ir grįžo į savo gimtąjį miestą, kadangi rado jų pėdsakus. Taip pat buvo rasti ir to dingusio vyro bei šuns kūnai, kurie veikiausiai bėgo nuo šių atgyjusių senųjų. Toliau smalsumo vedami tyrinėtojai prieina tunelį vedantį giliai po žemę, tačiau jie tikrai nesitikėjo ten ko nors esant. Po kiek laiko žygiavimo gilyn, jie randa pabėgusių senųjų lavonus, dabar jau tikrai mirusius. Jų nerimus tai dar labiau patvirtina iš gilumos tunelio sklindantis gurguliavimas ir šlepsėjimas, rodantis, jog šogotai yra dabartiniai šių teritorijų savininkai. Pabėgę iš tunelio Dajeris ir Danfordas sugeba pabėgti lėktuvu, tačiau Danfordas iš smalsumo atsigrėžė dar kartą norintis pamatyti šį miestą išskrendant, tačiau ką pamatė, jį išvedė iš proto. Vos nebuvo saugiai grįžę į pirmąją stovyklą, Dajeris įspėjo kalnuotos teritorijos netyrinėti ir pasaulį net neatskleisti apie jos egzistavimą, siekiant užtverti kelią tolesniems tyrinėjimams. Na, kelių istorijų pakaks, tačiau tikrai rekomenduoju paskaityti visas. Man asmeniškai įdomiausia senų dievų istorijos, kadangi jos geriausiai atspindi kosminę egzistenciją, tačiau norint kažko tiesiog šurpaus, paprastos istorijos tinka taip pat. Ačiū, kad žiūrėjote šį video ir... jo, viso.